kai 1263-aisiais Daumantas Treniotos paakintas nužudė mūsų karalių Mindaugą, kilo įpėdininkystės karas. Gyvas buvo tėvo nemėgęs ir su juo nebendravęs vyriausias Mindaugo sūnus Vaišvilkas, kuris stačiatikių vienuolių įžadus priėmęs buvo. Savo valandos mane sulaukęs Dausprungo Mindaugo brolio sūnus Tautvilas, laikinai Polocke ir Vitebske nusėdęs. Tad kurvinų įvykių ilgai laukti nereikėjo. Tų pačių metų pabaigoje pusbrolis Treniota nužudė Tautvilą. Neapsikentėme mes, karaliaus Mindaugo dvarionis, ir jau kitais metais Vaišvilkos laptariamėmi atsikratėme Treniotos. Su džiaugsmu sutikome Vaišvilką, bet greitai džiaugsmas apkarto. Grįžo jis pas mus Rusios kunigaikštysčių jėgos vedinas, jam talkino Švarnas, sesers vyras ir Helmo kunigaikštis, bei Vasilka, Voluinės Vladimiro kunigaikštis, kuriam Naugarduką atidavė valdyti. Negana to, Vaišvilkas pasirodo dar ir įžada buvo davęs po 3 metų į Stačiatikių vienuolyną sugrįžti. Rusijos kunigaikščių padedamas, Vaišvilkas užėmė anksčiau valdytą Juodąją Rusią, Lietuvą, 1265 metais Deltuvoje ir Nalšioje šalino Treniotos ir Daumanto sąmokslo rėmėjus. Naujoji Vaišvilka remianti Rusijos chaličėnų aplinka keitė Lietuvos politinės orientacijos kryptį. Lietuva, kaip nesavarankiška jėga, galėjo būti įtraukta į Rusijos reikalų sferą. Neraminomus ir krikščionio Vaišvilko remiamas stačiatikybė ir apskritai krikščionybė, paleido jis Mindaugo ir Treniotos suimtus krikščionis, pasiūlė Livoniją į taiką ir visą laiką stengiasi palaikyti gerus santykius su ją. Tuo tarpu ordinai puolė. 1267-aisiais Livoniečiams pasidavė Žiemgaliai ir Kuršiai, 1265-ais ordinas ėmė pulti prūsų sukilėlius. Tik mažosios Lenkijos Lenkams buvo atsikirsta, kai šie 1264-aisiais žiauriai nusiaubė Jotvingių žemes. Vaišvilkas ir Švarnas surengė sėkmingą Lietuvos kariuomenę žygį prieš Krokuvos kunigaikštį Boleslovą V Drovųjį. Atėjo 1267-ieji Vaišvilko įžadų metai. Vis tik jis mus paliko, o valdžią perdavė Haličėnui Švarnui, tačiau ir šis neilgai užsibuvo. 1269 jis mirė. Sako, kad jį nužudė brolis Levas. Tais pačiais metais Lietuvos reikaluojamėsi Neries žemės kunigaikštis Traidenis. 7 suirutės metai nepagerino besikuriančios Lietuvos valstybės reikalų. Iš visų pusių supo priešai. Ėmėsi Traidenis Haličėnų ir išstūmė juos iš Lietuvos. Prieš priešai išaugo į 1274-1276 metų karą. Teko Haličėnams net totorių būrius į pagalbą kviestis. Lietuva nugalėjo. Pietinės sienos buvo apgintos ir sustiprintos, o Juodojoje Rusijoje Traidenis įkurdino į Lietuvą atbėgančius prūsus, sūduvius, skalvius. Permainingai kovota su Livonija. 1270 pradžioje Lietuviai įsiveržė į Saremą ir mūšyje ties Karuse sumušė ordiną. Nepaisydamas lietuvių pergalių, ordinas paėmė Žiemgalių pilis ir privertė juos 1272 metais pasiduoti. 1279 vasaryje magistras Ernstas von Rasburgas, remiamas Danų ir Vakarų Europos talkininkų, įsibrovė į Lietuvą, pasiekė Kernavę. Kovo 5 dieną lietuvių kariuomenė pasivijo užpuolikus ties Aizkraukle ir juos sumušė. Mūšyje žuvo magistras, Danų vietininkas, 71 riteris ir daug kitų. Kalbama, kad pagal žuvusiųjų riterių skaičių šis mūšis buvo didžiausias po Durbės. Kaip ir po Durbės mūšio, Livonijos pavergtos žemės tik šį kartą Žiemgalą vėl išsilaisvino ir pasidavė Traidenio valdžiai. Jau po Traidenio mirties 1291 ordiną sukilimą numalšino ir užėmė didžiąją Žiemgalos dalį. Nepalankiai Lietuvai ir visiems mums baltams klostėsi kovos su vokiečių ordinu. 1274 didysis prūsų sukilimas buvo numalšintas. Kryžiuočiai tuoj patėmė kariauti su Nadruva ir Skalva. Tuo metu kunigaikštis Traidenis kariavo su Haličėnais ir negalėjo padėti dar Mindaugo valdžią pripažinusioms žemėms. Tarp 1274 ir 1277 Nadruva ir Skalva buvo nukariauta. Laisvosios baltų žemės tirpo. Prūsai, Sasna, Barta, Semba, Galinda, Nadruva, Skalva, Suduva ir Jotva, Kuršių žemės ir Žiemgala daugiau nebesukildavo. Kai 1283 kryžiuočiai pasiekė Nemuną, o Livonijos ordinas įsitvirtino Lietuvos šiaurėje, abu ordinai sutelkė jėgas Lietuvos valstybei sunaikinti.
Kai 1282 mirė mūsų karalius Traidenis, kitais metais Lietuvoje viršų paėmė nauja valdančioji giminė – Pukuveras su broliu Butegeidžiu. Vokiečių kronikininkai jį vadina Rex Butegeide, o Pukuverą 1291 Petras Duisburgietis titulavo Lietuvos karaliumi – Pukuverus Rex Lethovia. Mūsų gimetrašininkai mažai ką apie juos žino. Kalbama, kad jie buvo kunigaikščio Skalmanto, iškilusio prie karaliaus Mindaugo vaikai. Jų tėvonija buvo ten, kur ir Mindaugo, Nemuno ir Neries tarpupyje. Apie 1290 mirė Butegeidis, o 1295 ir Pukuveras. Gerai žinoma, kad Pukuveras turėjo 4 sūnus – Vytenį, Gediminą, Vainių, Teodorą, o gal dar ir Margirį. Naujoji dinastija vardą gavo nuo antrojo Pukuvero sūnaus – Gedimino. Jis paliko gausią ir gyvybingą palikonių šaką – 8 sūnus, iš kurių žymiausi – Lietuvos didieji kunigaikščiai Algirdas, Jaunutis ir Kęstutis, o 6 Gedimino dukrų tarpe – Marija, 1320 metais ištekinta už Tverės kunigaikščio Dmitrijaus Michailovičiaus, Aldona, Ona, 1325 metais ištekinta už Lenkijos karaliaus Kazimiero III didžiojo ir Aigustė, Anastasija, Maskvos didžiojo kunigaikščio Ivano Kalito sūnaus Semiono žmona.